praėjusio amžiaus pabaigoje, kažkur apie 97 metus, visi gameriai, kurie domėjosi kompiuteriniais žaidimais, peržaisdavo turbūt visus žaidimus, kurie tuo metu bent jau nebūtinai pasirodo, bet pasiekdavo Lietuvą, nes tuo metu interneto nebuvo. Na, iš tikrųjų, išbandydavai visus, nes na, jų pasirodo turbūt Lietuvą pasiekdavo nuo 20-30. Jeigu tikėti statista duomenimis, 2021 metais išėjo daugiau negu 10 tūkstančių naujų žaidimų. Tai aišku, kad fiziškai išbandyti tokį skaičių yra neįmanoma. Na, bet jeigu tu esi gameris, jeigu tu su tuo domiesi, tikrai atrasi kažką, kas tau įdomu ir visą laiką bus na, apmaudu kažkiek, kad tu tiesiog nespėjai visko išbandyti tada, kai jie pasirodo. O paskui tiesiog užmiršti. Tai vat, tam iš tikrųjų yra naudingas Xbox Game Pass for PC, kuris po 5 metų pagaliau pasiekė ir Lietuvą. Ir čia vat šiuo metu jisai siūlo pakankamai spūdingą kiekį, ne tik pačių naujausių, bet ir pakankamai senų klasikinių žaidimų, kurių dabar iš viso, kiek paskutinį kartą tikrinau, buvo 440. Kaip veikia Xbox Game Pass for PC? Tai nėra žaidimo parduotuvė, tai galima sakyti labiau yra kaip žinau, Netflix žaidimams. Game Pass for PC tai yra tiesiog platforma, kurioje atsiranda ir po kiek laiko dingsta žaidimai, kurios vartotojas, žaidėjas, mokantis prenumeratos kainą, subscription, kuri yra pakankamai maža, apie 10 eurų, gali pasiekti, išbandyti, instaliuotis, išsinstaliuoti, o jeigu jam patinka ir nori pasilikti, jie tiesiog galima nusipirkti už didesnę kainą, bet paprastai irgi būna nuolaidos. Tad žodžiu, visa esmė, kad tu gali išbandyti žaidimus ir naujus, ir tuos, kuriuos kažkada girdėjai ir norėjai, bet nespėjai ir neturėjai tuo metu pinigų, nes dar kitas dalykas, kad be abejo starto metu, paprastai kainos būna žymiai didesnės negu žaidimų, kurie pasirodo vėliau. O čia už tą pačią bazinę kainą tu gali na, tikrai rinktis iš 400 žaidimų, tai yra pakankamai spūdingas variantas. Gerai, pažiūrėkime, galbūt, kas dabar yra tas Xbox Game Pass for PC. Dar kaip matome, čia yra pakankamai didelis pasirinkimas tiek žanrinis, tiek pagal leidybos. Dūmas. O, taip, yra Dūmas, yra antras Dūmas klasikinis. Dungeon Keeper. Geras. Ir taip toliau. Taip, žaidimus galima, aišku, rinktis arba ieškoti pagal pavadinimą. Na, tarkim, aš pamenu, kas nešėjo iš naujų. Įdomu, tai ar turės Red Fall, man atrodo, vadinasi. Taip, turiu. Va, Red Fallas, kuris apie žaidimą pateikiamą pilną informacijos. Va, kuris pasirodė prieš kiek daugiau negu prieš mėnesį. Žaidimą ieškoti galima filtruojant jos. Ir filtravimo galimybės yra pakankamai didelės. Net pagal garsą gali pasirinkti. Na ir svarbiausia, aišku, gali rinktis pagal žanrą. Ir visai šeimai, ir koviniai, ir platforminiai. Dar vienas visai patogus Xbox Game Pass for PC sprendimas, tu gali išsirušiuoti žaidimus pagal tai, kiek trunka juos pereiti. Na, aš nežinau, kiek iš tikrųjų, kiek gameriai pagal tai renkasi, nes, na, pavyzdžiui, taip išsirušiaus pagal jį rodo, kad kai kurie žaidimus trunka pereiti daugiau negu 1000 valandų. Žaidimus pagal kiek daugiausia valandų trunka ir pagal tai kiek mažiausia. Tai vat trumpiausias šiuo metu kažkoks matyt paprastas žaidimėlis mažiau negu 1 valandą. Bet tai va, gerai, pabandykime ką nors pasileisti. Na va, tarkim Dungeon Keeper'į. O taip, aš prisimenu tuos laikus. Aišku, matyti tokią senovinę grafiką truputėlį, na, šiuolaikiniuose kompiuteriuose neįprasta, bet iš tikrųjų išpūsta labai geras, didelis nostalgijos jausmas. Ir, na, iš tikrųjų šaunu, kad tokie seni klasikiniai žaidimai ir tikrai geri žaidimai prikeliami ir pasiūlomi šiems laikams tiek seniems gameriams, tiek galbūt naujos kartos gameriams, kad jie susipažintų su klasika. Ir tikrai gera klasika. Taip, pažiūrėkime, ką nors, ką jie turi iš naujesnių žaidimų. Ghostwire Tokyo. Ir jisai taip pat yra Game Pass. Be abejo, jis kažkada dings, bet na, jeigu išbandžius pasinorės jį žaisti ir toliau, arba tiesiog turėti savo kolekciją, galima bus jį tiesiog nusipirkti.
Ja, galime pažiūrėti, už kokią kainą. Nu, su 60% išpardavimo kaina. Ar yra kas nors, kas nelabai patiko? Na, nepatiko viena tokia smulkmena, kad, pavyzdžiui, apie visus žaidimus yra pakankamai informacijos, nes, tarkim, žaidimų yra daug. Ir norisi išbandyti visus, bet nereikia skaičiuotis, kiek tau pagal galiai kompiuterį. Ir kai kuriuos pasirinkus iš karto net galbūt neparodo, kiek jį vietos užima. Daug matėjų tai parodo, bet kai kuriais atvejais ne. Ir na, dėl to kartais sunku planuotis. Taip pat, dėja, pasitaiko atvejų, kurie nėra iki galo sėkmingai adaptuoti šiuolaikinėms sistemoms. At, pavyzdžiui, asmeniškai teko susidurti su Fallout 4 Fallout PC versija, kuri tinkamai neina. Tiesiog vadinamoji pakankamai žinoma plačiai problema, kai tiesiog iškrauna juodas ekranas. Na ir tai tiesiog nepakankamai iki galo adaptuota šiuolaikinėms sistemoms. Tad, apibendrinant, kaip ir sakiau, mano vertinimu Xbox Game Pass for PC yra tiesiog platforma, kuri skirta turėti po ranka daugybę žaidimų, kad visada turėtum ką žaisti, juos išsibandyti, o jeigu patinka, ir įsigyti. Mano vertinimu, tai yra vienas galbūt net ir pigesnių sprendimo variantų žaidėjams, nes na, iš tikrųjų už pakankamai nedidelę, galbūt net simbolinę kainą, tu gauni priimą prie didžiulio žaidimo archyvo. Ir nes dažnai būna, kad susižavės kažkokį naują žaidimą, tu jį nusiperki, pažaidi porą valandų, išleidi 14 ar net ir 40 eurų, o galų galiais lieka užmirštas. Tai vat Game Pass nuo to iš tikrųjų apsaugo, nes tu gali, galbūt net ir per tą bandomąjį laikotarpį, kol yra Game Pass visoje platformoje, tu gali net ir visą žaidimą pereiti. Tai tikrai pakankamai geras sprendimas, na ir gerai, kad jis pagaliau atsidūrė Lietuvoje.